patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Šiandien mes vaišinomės imbieru. Bitter gerklytai. Bitter laikai, bitter gėrimas. Klausom tai įsidėmiai. Na tikrai, bitter. Aš tai apie šau. Visa šita šau, kas... Na, aišku, liūdna tema. Lenino Volkovo užpuolimas, bet jis atrodo kaip šau. Ne pats užpuolimas, o visa tai, kas jį sieja. Čia taip netikėtai, nes galvočiau, žinai, kalbėti apie Ukrainą, apie arketas ir taip toliau, bet ir mano šitą... Gal kas nežino, čia yra Navalno labai artimas bendražygis. Taip, Navalno bendražygis Vilniuje gyvena, kurį laiką važinėje skraido ir jį užpuola vakar su plaktuku, mėsai mušti, išmušo langą, papurškė aštrindu, vadinasi, tyčia, viskas suplanuota, nėra kažkoks ten huliganizmas, gerokai sužalojantas, gerokai, tai ten ranka lūžusi. Koja apdaužyta, veidas. Ir jis, anot šaltinių, spėjo pabėgti, kas būtų buvę, jeigu jis nebūtų pabėgęs. Mes nežinom. Mes nežinom, va čia tas dalykas yra. Mes, va čia aš ką išvardinau, tai va daugiau mažiau mes žinom. Visa kita yra nežinoma, visa kita yra spekuliacijos ir aš jas nesivelsiu tyčia. Tik tai, va, tai yra kas aišku, pats nusikaltimas, vyksta tyrimas, jisai tikėtina bus ištirtas, bus matyti ir nustatyti kaltininkai, bet visas to šau, kuris susijęs, kai pradedame svarstyti, kokiu čia plaktuku daužia, kodėl tokiu, kodėl nenokiu daužia, kodėl tada nesudaužė jo, kodėl jis išgyveno, kad čia viskas surežisuota ten buvo, netgi tokių fantastikų. Iš tikrųjų, tai mes žinom nedaug, mes net nežinom, kas tai padarė, ar tai padarė ten, iš Rusijos siųsti žmonės, iš Baltarusių, iš ukrainiečių, iš apačios stovyklos, nieko mes nežinom. Visa tai parodys, tikiuosi, tyrimas ir dabar visos šitos spekuliacijos yra tuščioj vietoj. Bet kodėl apie tai kalbu, nes nu, vienas dalykas, aišku, apie tai kalba, patogu apie tai kalbėti dabar politikams ypač pasireikšti. Iš karto ten kaltininkus nurodyti, kas tai padarė ir matyt tikėtina, kad vienai per kitaip iš tos Rusijos stovyklos, tai vienokiu ar kitokiu būdu vis tiek susiję tai ateina, bet pats dalykas, kad visa tai yra paviešinama ir viešinama, pasibėkime, yra tos nuotraukos, kuris yra sekamas oruoste. Vienas iš oruostų yra ne Lietuvoje, beje, matos tenai iš, nu, matyt, vokiškai užrašyta, tai tikėtina, kad arba Vokietija, arba Austrija, nu, nežinau, kur dar galėtų būti vokiškai, gal Šveicarija, bet tikėtina, kad Vokietija sekė. Bet vėlgi, sekė nereiškia, kad sekė, reiškia tiesiog, kad nufotografavo. Nu, žinomas žmogus nufotografavo, jisai ten matosi ir tada Vilniuje užfiksuotas, kur nuomojamas automobilis yra sekamas. Tai bet, okei, šitas dalykas yra žinomas, bet ką tai sako, nu, jeigu tai yra įbauginimo kažkokia tai akcija, nu, kad su plaktuku mėsai mušti, kurį tu, nežinau, ištraukė iš stalčiaus, čia Lietuvo gyvenimas atsivežė iš Baltarusijos turgų pirkai ar maksimo eiliniai, tu žmogų gal ir gali teoriškai užmušti, bet tikėtina labiau, kad čia toks, nu, apie ką daugelis dabar kalba, pabauginimas, įbauginti jį ir įbauginti kitus, kad mes jūs stebim, matom ir dabar mes jau nutrūkom nuo grandinės, apie ką yra žvalgybos pas mus, kada čia praėjusia, už praėjusią savaitę pranešė, kad agresyvėja Rusijos žvalgybos, jeigu čia žvalgybų darbas. Bet pats tas dalykas, kai visa tai yra viešinimas nuotraukos, tai nu, tu tokios, tai, kad tu sekei žmogų, tu to neviešintum, nebent tu kažko tai pasinaudoji ir tas atliko savo sėkimo darbą ir dabar tu jį sudegini, nu, tarkime, būdamas Rusijos žvalgybininkas, tu dabar tą išleidi nuotrauką, kad vat, štai sekė, nes pagal tos nuotraukos darymą tu gali lengvai atsekti žmogų, kuris tą nuotrauką darė. Tiek Vilniaus oro uoste, kur visur kameras yra, tiek tam Vokietijos arba Austrijos oro uoste, kuris tenai filmuotas. Tikėtina to, kad tu gali identifikuoti žmogų, jeigu jisai dar skrido, tai tada ir nustatysi labai greitai ir asmenybę. Tikra, netikra, ten sufabrikuota, čia kaip buvo su Prigožino antrininku Lietuvoje. Tai čia jau, aišku, klausimas ir tada jau tada visi galai bus daugiau mažiau aiškus, kieno čia darbas. Bet šitas šou, nu, irgi, jis daug ką parodo, kad, tarkime, policija, kai kalba, kad... Turėjo susitarimus iš esmės su jo komanda, su Volkovo komanda Lietuvoje, kad, na, bent jau su jo apsauga.
Tai reiškia, nu, tikėtinai ne tik tai policija, matyti ir Valstybės saugumo departamentas, visos tos Lietuvos arba vadovybės apsaugos tarnyba, tos institucijos, kurios vienaip ar kitaip užsiema irgi stebėsena, apsauga, ir gali imtis, ar nebūtinai pačios veiksmų, bet užkirsti kelią tokiam atišpuliu. Šį kartą nieko neužkirsto, nes nebuvo ten, nesuveikė ten tie algoritmai, kurie buvo numatyti, nepaisant visų įspėjimų, nepaisant viso to, kas buvo kalbėta dar prieš Navalną, po Navalno mirties, kad prasidės medžioklė. Bet nu, šita medžioklė vėlgi, nespekuliuojant, kas ir ką čionai iš tikrųjų padarė, bet akivaizdu, kad čia nėra tas Trockio nužudimo atvejis, kai su ledo kirtikliu per galvą. Tai su šituo šou, nu, nežinau, ką čia pavyko sukelti išskyrus šaršalą, bet Lietuvoje šaršalą sukelti pakankamai nesunku, bet kaip ir, tai vertus, kaip ir dėmesį nukreipti, kaip ir pačioj Rusijai, gal ne tiek Rusijai, kiek nuo viešoje erdvėje tas šou, kuris tęsiasi su to rusų legiono įžengimu į Rusijos teritoriją iš Ukrainos, kur daugiau selfių darimo, filmavimo pasienyje negu realaus veiksmo, arba to wishful thinking, kai mes norime matyti, kad jau čia bus antras žygis. Tai praėjus lygiai metui po savo pirmojo žygio, praėjus metų kovą irgi panašiai gytėtinėje pasienio teritorijose siautėjo, įžengė į Rusijos teritoriją, šiek tiek resursų atitraukė pačių, nu, pačios Rusijos, nes jiem tenka pasienyje vėlgi įkvoti žmogiškuosius, materialinius resursus, kitus, nebūtinai atitraukiant dėmesį nuo veiksmų Ukrainoje, bet kuriuo atveju nu, vis tiek jie turi tam skirti dėmesį ir neleisti išsirutuliuoti, nemanau, kad čia ta prasme, kažkas gali išsirutuliuoti panašaus į Prigožino maišto. Jau labiau, kad ir tas pats Prigožino maištas, kad ir koks jisai bebuvo, jisai ten vieną dalyką, ką parodė, tai daugiausiai sutrikimai ir abejingumo krizės atveju. Kai nu, tas kelias dienas realiai žmonės, daugelis žmonių aukštose pozicijose tiesiog neaišku, ką darė, nežinojo, ką daryti, buvo pasimetę ir chaotiškai reagavo į tą tokį pamaištavimą. Bet šiuo atveju į šitą įžengimą, šitą operaciją pasienyje, tai stengiamasi per visus propagandinius kanalus labai aktyviai reaguoti, kad čia žiūrėkite, miestas švarus, išvalytas, čia buvo skirdinės visus šituos ukrainiečius, net nesako, kad čia buvo Rusijos legiono kariai, dažniausiai sako, kad, va, žodžiu, kad priešas įžengė į mūsų teritoriją, nes su ukrainietiškais gal galia tankais sugebėti, bet vėlgi sugebėti įžengti, įvažiuoti, tai irgi rodo tam tikras skilės Rusijos šitame pasienyje. Ir, na, tarkime, karo atveju, didesnio karo atveju, galbūt ne apie Ukrainą Rusiją, bet jau tam, tarkime, tas scenarijus, kur su mumis kapojasi, tai įžengti į Rusijos teritoriją, kaip ir įžengti pas mus, ateiti, atsisėsti šalia Vytauto Landsbergio Graužniko arba atvažiuoti, sudaužyti, tarkime, Volkovą. Arba tapti berniukų nausėdai. Arba tapti berniukų nausėdai, taip yra nesunku, paslysti lygioje vietoje galima, bet lygiai taip pat ir Rusijai dar daugiau to yra Niras Birichos, to tokio chaoso, kur tu gali padaryti labai daug peržengęs sieną. Tik tai vat, pabrėžkime, kad visi šitie legionieriai, tie rusų laisvosios Rusijos, jie pasienyje taip gali pasiautyti, bet į Rusijos gilumą, tai jie neina versti bėgių ir panašiai. Tai, ką mes matėme per pastaruosius, na, kelerius metus, kaip Rusijoje vienur ir kitur užsiliepsnoja gamyklos įvairios arba ten kur nors geležinkeliai. Kas tai darė? Ar tai ukrainiečių žvalgyba darė, ar tai darė šitie rusai, sunku pasakyti, bet va, šitie, kurie selfinasi, tai tikrai vargu, ar jie darė. Nes nu, jų tokia užduotis yra, jie yra šito karo kitos pusės kadyrovcai. Nes kadyrovcai irgi šito karo pradžioje labai daug matėme reiškia, jau dabar tiesiog visi daugiau mažiau dingia. Yra. Tai va, tai su šituo šou kaip ir viskas Rusijoje konkrečiai
prieš tos pseudo rinkimus yra pakankamai nesudėtinga. Daug sudėtingiau tai, kas ta šau vyksta realiuose miestuose, tiksliau naftos perdirbimo gamyklose. Tų naftos perdirbimo gamyklų Rusijoje pačioje yra labai daug, nu, galima ten keliolika, keliasdešimt suskaičiuoti, tai jeigu dabar trys yra atakuotos per šitas kelias dienas, tai atrodo reikšmingas skaičius, reikšmingas pats atakų mastas, sugebėjimas prasilaužti pro oro gynybą, egzistuojančią arba neegzistuojančią, dažniausiai neegzistuojančią, kadangi iš visų šitų vaizdų mes vėlgi daug ką sprendžiam pagal faktą, tai reiškia, kad jau liepsnoja ta gamykla, liepsnoja kaminas, matome tuos vaizdus atakų nufilmuotų telefonais, kai trys, keturi arba du dronai, bet ne vienas prasiveržia lengvai ir pataiko iš esmės infrastruktūrą. Šitos sėkmingos atakos yra taip reikšmingas ir labai mačiau daug to noro tikėti, kad čia yra netgi daug naudingiau negu atakos prieš rusų laivus, su kuo galima būtų netgi sutikti, nes nuo tos atakos prieš Rusijos Juodosios jūros laivyną jos gražiai atrodo, jos praktinės vertės šitam karui nelabai daug duoda, nepaisant to, kad ten nuskandina vieną kitą laivą, kuris yra, na, tarkime, Maskva, vėlgi etapas pirmas buvo. Aš tai vietoj protestuočiau, nes aš manau, kad tai grūdų eksportui. Grūdų eksportui, kuris pernai turėjo būti sutrikdytas ir jisai per praėjusius metus sėkmingai toliau vyksta, nepaisant dronų atakų ir būtent dronai daugiau žalos padarė, o ne Rusijos laivynas. Bet Rusijos laivynas, jeigu tu sudenkini desantinį laivą, tai desantinis laivas grūdų eksportui nelabai ką gali padaryti. Taip. Patruliniai laivai teoriškai gali padaryti ir tuos patrulinius laivus, ties pasakius, praėjusiais metais ukriniečiai nesėkmingai medžiojo Juodojo jūroj gerokai toliau nuo ten, kur jie dabar yra, vat, tie du patruliniai laivai, kurie dabar jau nuskandinti. Šitie, tai, ką mes vadintume, litoraliniai laivai. Ne? Iš esmės taip. Okay. Nes tai yra korvetės, tai yra malai, jie vadina savo, tai malai karabai. Kater kažkaip. No. Ne kater, bet nu, visame, laivai, šiaip nedidė tonažo laivai, karabai, kurie gali būti kai kurie iš jų ginkluoti būtent ir kalibro raketomis. Ja. Bet nu, tai, kad keli kalibro nešėjai nuskandyti į dugną yra puiku, labai gerai, bet ne jie didžiausia žala Ukrainai daro. Gerai, grįžtam. Ir tokiu atveju Rusijos kritinės infrastruktūros atakavimas, šiuo atveju naftos perdirbimo gamyklų, kartu jungiant su įsigaliojusiom vėlgi sankcijom, rusiškai naftai, teoriškai turėtų Rusijai padaryti daug daugiau žalos, tai prasme, kad, na, žiūrėkim, naftos, jeigu perdirbimo gamyklą tu išvedi iš rikiuotės, kur komponentus pakeisti, sakoma, labai sudėtinga, nes reikia vakarietiškų technologijų, tai reiškia, reikia vėl apeidinėti sankcijas per visokius stanus, Kiniją ir panašiai siūstis. Užtruks laiko, per tą laiką, tarkime, sukyla bent jau kažkiek, tai pakyla degalų kainos. O su degalų kylančiom kainom Rusijoje, kas yra šiaip jautrus dalykas, kyla visos kitos kainos, maisto ir taip toliau. Ir tai net ir per ar po šitų pseudo rinkimų savaitgalį prezidentinių vis tiek nėra gera žinia, na, tam pačiam Kremliaus režimui, kai šalyje bent kažkokios tai nepasitenkinimo nuotaikos. Nes nepasitenkinimo nuotaikos tu gali tada Rusijai sėkmingai valdyti, bet kai yra ekonominiai sunkumai, tai tada tu tiesiog tu išsikėlęs, kaip Kremlius išsikėlęs tikslą pritraukti savanorių į šalies armiją arba jo labiau skelbti antrą mobilizacijos bangą, tu turėsi dar didesnių problemų, kai vat, šalyje kažkokie tai ekonominiai braškėjimai vyksta. Kol kas mes to nematome, kol kas Rusijos ekonomika, nu, visi praktiškai ekonomistai sako, kad geriau atsilaikė negu tikėtasi, apie visas sankcijas įmanomas geriau negu tikėjosi, taip yra tų ženklų, kad tarkime, rusiškai aviacijai yra problemos, tiek privačiai aviacijai, na, tai valstybiniam, kur nacionalizavo Boeingus, Airbusus ir panašiai, tiesiog pasivogė. Mhm. Tiek rusiškiems lėktuvams, kur, nu, vat, matome šitą L76, kur sudužo grinai nukritus varikliui. Nu, užsidegė variklis, ar ten buvo iš tikrųjų paukštis pataikęs į variklį, ar ten vėlgi koks
dronas ar dar kažkas tai. Žarptyce patai. Nu, tai va, tai kad ir kas ten be būtų buvę, čia daug labai malkų nepriskaldys, nes mačiau ten tų teorijų apie tai, kad čia žiūrėkime, kaip Rusai nesugeba prižiūrėti savo lėktuvų, turi didelių problemų. Galbūt, bet aš jau dėl šitų rusų prognozių, kaip jam nebesiseks, kaip čia po savaičių mėnesių ar metų jiem tiek ir tiek liko ir jie užsilenks ir viskas ten katastrofiškai subrės. Aš nelabai tikiu šitais dalykais, todėl ir šitos atakos prieš naftos perdirimo gamyklas. Viskas gerai, tikiuosi, kad išsipildys visos tos viltis, būtent viltis dėl to, kad sukils kainos, dėl to, kad jie turės tų didelių problemų, mažų mažiausiai turės nukreipinėti savo oro gynybos priemonės, saugoti būtent šitai kritiniai infrastruktūrai. Nes ten, kur iš tų įrašų, kur matėm, tai numušta, jeigu yra numušta, tai dažniausiai tiesiog automatais numuša sutelkta ugnimi, bet va, tokio dalyko nebūna, kai dronai atakuoja karinės bazes ir dažniausiai didžioji dalis tų dronų yra numušama. Nes ten jau veikia pansyriai, visos kitos oro gynybos sistemos, elektroninės kovos priemonės prieš dronus, kiek gali juos įveikti, nes vėlgi tų dronų ukrainiečiai dabar jau prisigaminė daugiau. Šita visa ataka, šita kampanija dronų Rusijos gilumoje, nes pernai kalbėjo ir Budanovas ir kiti, kad Rusija šitais metais pamatys va tai, ko dar nemačiusi. Nu, iš tikrųjų, Rusija yra mačiusi tas atakas, mačiusi gal galia prieš patį Kremlių, bet tokios kryptingos kampanijos, kur kiekvieną dieną veržiasi vis gilyn į Rusijos gilumą dronai ir atakuoja objektus ir labai taikliai beje atakuoja, pataiko ten, kur numatyt norima į tas struktūras, kurias sunkiausia pakeisti arba kur užtrunka ilgiausiai laiko reikia daugiausiai užsienietiškų detalių. Tai čia yra kryptinga kampanija, bet kiek jinai bus sėkminga, nu, kiek jinai nukreips rusiško oro gynybos priemonių nuo jo labiau nuo fronto, aš nesivyšiu prognozuoti, bet tiesiog išreikščiu abejonę, kad čia yra kažkas į tokį. Nes kol kas mes matome priešingą efektą, kol kas rusams sekasi labiau pastaruoju metu atakuoti būtent Ukrainos na, nekritinė infrastruktūra, iš tikrųjų, tai, kas prasidėjo pernai gruodžio mėnesį, kai nauja buvo šitų kruizinių balistinių raketų banga, na, labai greitai išsikvėpė, aš tada sakiau, kad arba negali daryti iš tos kampanijos naujos, jeigu tu neturi jokio tikslo. Ir akivaizdu, kad vis dėlto kažko tai konkretaus tikslo nebuvo, dabar visas šitas persikelia daugiau mažiau į frontą, kur būtent frontai Skandera eina ir pataiko tai Haimarsą sunaikina pirmoje netiktis, tai į ukrainiečių oro gynybos priemonės, Patriotas, mažiausiai vienas palydėjas ar du palydėjai berods buvo sunaikinti, ne? Ir šitą medžioklę, jungiant rusų bepiločių sistemų pajėgumus Iskanderus, jinai Galėjo realiai vykti ir anksčiau, galėjo vykti ir karo pradžioje, karo viduryje, nu, taip žiūrint tiesiog 22-23 metus, visą tai galėjo vykti anksčiau, bet to nevyko, bet kažkas tai vyko dabar, kad jie... Tačiau pasisekė dabar pagaliau. Jie pagaliau, vadinasi, kažkur tai valdymo kontrolės mechanizmai yra geriau sustiguoti. Arba ukrainiečiai tiesiog padarė klaidą, kas yra normalu. Nu, ne, tai žinoma, kad ukrainiečiai gali padaryti klaidų, jie tiesiog yra priversti, kadangi, vėlgi, rusų aviacija dirba su savo šitom bombom valdomoms, UMPK. Atsimenim, mes kalbėjom, kabai. Kabas yra vienas konkretus, jie tokia raketa su, man atrodo, televizinė kamera, o valdoma bomba, iš esmės, tokia senovinė biški. O šitos UMPK, tai iš esmės yra tiesiog bukos įprastos gravitacinės bombos, prie kurių pritaisomi tie, nu, tokie grubus sparnai, bet kurie duoda nuotolį ir šiek tiek tikslumo daugiau. Tai rusai sėkmingai šitas bombas naudoja fronte ir ukrainiečiai priversti reaguoti, vadinasi, nu, jeigu nenori visiškai būti demoralizuotas arba sunaikintas fiziškai, tu turi turėti oro gynybos priemonės. Kuo arčiau fronto, kad tu galėtum iš maksimalaus įmanomą atstumą, kur priešas nepasiekia tavęs artilerija arba uraganai, tornadai panašiom sistemom, tu turi rizikuodamas savo patriotais, savo dar vis dar turimamais, jeigu dar yra bukų S-300 ir panašiom sistemom, tokiom vidutinio ir ilgojo nuotolio,
tu bandai nuraškyti iš dangaus Rusijos U-34, naikintuvus remiančius. Prieš kelias savaitės buvo labai daug ukrainiečių pareiškimų, kad jiem pavyko numušti, ten, jie ten vos ne 10 neva numušė, va, ir aš sakau, neva. Nes ar iš tikrųjų tai buvo, ar iš tikrųjų jie numušė, sunku pasakyti. Matėm keletą vaizdų, kur krenta iš dangaus kažkas, tai tikėtina, kad kelios suškės, nu keli Su-34 ar Su-35 netgi, naikintuvai, bet ar labai sėkmingai jie tai pavyksta, kadangi jie rizikuoja, matome rezultatą, kai rusai sugeba labai greitai reaguoti, aptinka dronas, ir tada signalas yra Iskanderų, Iskanderas smogia, neaišku, kuris dar Iskanderas beje, ar ta balistinė, nes yra Iskandero kaip sistema, tai gali leisti kruizinę raketą ir balistinę, kurie atvaro, nes nu, skirtingos vėlgi ne tik svorių kategorijos, bet ir nuotolio kategorijos, bet ir labiau skrydžio trajektoriją galų gale, bet esmė, kad jie tai gali naudoti frontą. Ir ukrainiečių, na, vėlgi viltis šiuo atveju padaryti dar vieną šou kur nors Rusijos okupuotos teritorijose jų gilumoje, pageidautina pačioje Rusijos gilumoje. Tai, ką jie dabar Rusijos gilumoje, Rusija proper turi menį, tai jie daro su savo gamybos dronais ir savomis raketomis, kiek jie turi, nes jie vėlgi tai daro daugiausiai su dronas. Dronas negali, nu, bepločiais ar labai starkimis, savižudžiais. Jis negali gabenti daug sprogmenų, jis negali padaryti didelės žalos ir jį lengviau numušti dėl jo skridimo lėto greičio ir jis aptinkamas, nu, tai čia kaip pasiseka. Bet ukrainiečiai dar iki šiol neturi išvystę pakankamai savo raketinių pajėgumų, turiu menį tų raketų, kuriomis jie patys galėtų kruizinėmis, balistinėmis raketomis, kurie patys galėtų atakuoti Rusijos teritoriją, kad nebūtų priklausomi nuo vakarų kruizinių ir balistinių raketų. Tai yra tų pačių Storm Shadow, Scalpų, kurių Prancūzija vėlgi pažadėjo, prie to perėsim. Storm Shadow nelabai matyti jau ir bus, nu, matyti kažkoks tai paketas dar gali būti, bet vėlgi Britų sandėliai yra labai apytuščiai. Ir aišku, atakamsai. Tai dabar yra šitas geroji žinia, aišku, atėjusi iš Vašingtono, kad tikėtina 300, jis sako, 400 milijonų vertės, paketas vertės, tai nereiškia, kad vėlgi doleriai keliauja, bet ta vertė gali labai greitai susivalgyti, turint omeny, kad tai gali būti 40 atakamsų geriausiu atveju. Tie atakamsai vėlgi mačiau daug vilčių, kad tai yra 300 km atakamsai. Daugiau mažiau tie tokie, na, patvirtinti, patikimi, pavadinkim, šaltiniai, Financial Times ar Politico, visi cituoja iš Pentagono pasiėmę, kad tai yra tas pats senas blok vienas, tai yra, nu, 105 km nuotolio. Tai su, aišku, klasterinė municija, tai vėlgi saugokitės rusų sraigtasparniai, rusų karinės bazės, ar ten, kur rusai telkia savo pajėgas, ar tai būtų Krymas, ar tai būtų kur nors pafrontė, ar tai būtų kokia nors geležinkelio stotis, į kurį gali, nebūtinai, mes nežinome vėlgi, kokie tai atakamsai bus, nu, turint omeny, kad galbūt gali būti 300 km nuotolių, bet ar tai visi bus su klasterinė amunicija, galbūt kai kurie bus tomis, na, didelėmis galvutėmis, kur gali sukelti didelį sprogimą ir vėlgi tam tikri taškai fronte reikalauja didelės galios panaudojimo šitų raketų. Tai suvalgys tikėtina didelę dalį paramos atakamsų, Haimarsų raketos, įprastos LMRS-ai ir galbūt iš sandėlių sugebės sukrapštyti šiek tiek 155 mm amunicijos, ko, nu, Ukraina verkia. Išsizysti galima, su tuo čekų pasiūlymu pamatėm, kad viskas yra įmanoma, tai reiškia, kad kai sako, kad čekai surado, neaiškia, kad jie pas save kažkur tai paėmė ir surado. Tai, nu, čia irgi kartais keistai interpretuojama, tiesiog kažkur tai iš išorės atsigabeno, sukrapštė tikėtina iš tos pačios Pietų Korejos, ar dar kažkur tai Pietų Afrikos gali būti, nu, iš kur, nu, iš netikėtų šaltinių. Dėl, jeigu galėtų, per schemas apeitų, dar ir iš kinų pasimtų, ir iš tų pačių šiaurės korėjiečių.
ir niekam nesakytų, nes nu, negražu, aišku. Bet, bet rusų su šiaurės korėtiškom ar kiniškom 155 svediniais daužyti, tai būtų labai, aišku, smagu. Bet čia visiškai prielada nepagrįsta, tai čia, čia prašau neprimti. Korėja, tai tikrai neturi 5-5-2. Gali, suprantai, gaminti tai gali, mes nežinom, ką iš tikrųjų nu, Kinai arba, arba tie patys šiaurės korėčiai gali gaminti užsienio rinkai, tarkime, Iranui. Tikrai taip. Tai, bet labiau vėlgi tikėtina, kad čia bus, matyt, kokia Pietų Koreja, kuri tiesiog turi didžiulį potencialą, turi sukaupusi, yra pirkėjas, linkęs mokėti pinigus, jie gali greitai atgaminti, pagaminti vėl pagal poreikį, užpilti sandėlius, jiem pelnas, jiem nauda, mums čia yra poreikis, greitai sukrapštyti pinigai, vat, kaip matėme, iš, iš įvairių Europos valstybių, ne tik Europos, iš tų pačių amerikiečių. Ir šitas prisidėjimas reiškia, kad kažkada tai atkeliaus tą partiją labai greitai, aišku, išseks, turint omeny visus šituos metus, kad reikia atsilaikyti, nu ir kitus, aišku, ir atsilaikyti, ne tik atsilaikyti, bet pereiti kažkokį tai kontrpuolimą, kuriam vėlgi reikės dar daugiau. Tai... Visa šita parama, kad ir kokia jinai bebūtų, ar iš amerikiečių, ar iš europiečių, jinai labai greitai ištirps ir mes tada perinam prie nu, tų, tų tokių dalykų, kur vėlgi aš netikiu, aš minėjau prieusiu laidoju Prancūzijos tą iniciatyvą Makrono, dabar jau prieš beveik 3 savaitės paviešinu vasario gale, kuris atsistojo, kad sako, neatmestinas yra supras karių siuntimas į, į Ukrainą. Nes tai jau buvo pasakyta, tai jau buvo aptarta karinių lygių ir tiesiog jisai tokį politinį išmetė. Tai buvo prasitarta to paties Olafo Šolco, kai jisai pasakė, kad Britų kariai ten iš esmės jau yra Ukrainoje. Tai tikėtina, kad kalbos visos šitos apie specialių operacijų pajėgų siuntimą taip, kad jie tenais būtų kaip įmanoma saugiau. Neįsivaizduok, kaip šitą procedūrą galėtų būti užtikrinta veikti. Nu, kažkada buvo sunku, aišku, įsivaizduoti taip pat Sirijai vakarų šalių specialių operacijų pajėgos veiks. Tengi buvo atsiminti kalbos, ir, nes amerikiečiai prašė ir apie Lietuvos specialių operacijų pajėgų siuntimą, buvo toksai prašymas. Bet galiausiai, dar čia Grybauskaitės laikais, man atrodo, buvo, galiausiai buvo nuo šito susilaikyta. Dėl įvairių dalykų, rizikų ir tai, kad čia jų mums reikėjo čia nais vietoje. Tai, aišku, siuntimas tenais, vėlgi žiūrint kokioms misijoms, ar tai mokymo, ar tai targetinimo, nusitaikymo į taikinius, numatyti nekinetinėms misijoms, susijęs labai dėliam rizikom ir, manau, kad per atmiausias dienas kažką tai tokio ir pamatysime, kas bus bandoma maskuoti, sutelkiant dėmesį į, vėlgi, į paramą, ilgalaikę paramą, nes dažniausiai, kai kalbame apie paramą, mes norime čia ir dabar, nes nu, Ukrainai čia ir dabar. Bet vakarų šalis pastebės visą laiką kalba, ypač Europos šalis, tarkime, Danija, kuri ten ilgalaikę paramą nusimačiusi, ten pinigų suma ten atinka kažkur tai virš 330 berods milijonų eurų, šiek tiek ilgalaikiai paramai. Kariniai paramai konkrečiai į Ukrainą. Tai jinai pranoksta amerikiečių paramą, bet amerikiečių parama šita už kelis šimtus milijonų mes buvome įpratę pernai metais užpernai, kad nekeliaudavo kiekvieną mėnesį paketais. Tai reikalinga šita ilgą laiką parama Ukrainai ir galbūt vat, ketvirtadienį bus Makrono kalba, paskui susitinka su Lenkijos ir su Tusku ir su Šolcu. Dar galingesnės. Išmanesnis, efektyvesnis. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.